Buvau neseniai išsiskyrusi. Atsirado laisvės jausmas, labai norėjosi dėmesio, švelnumo, meilės. Užsiregistravau pažinčių svetainėje. Aišku, nieko gero ten nebuvo, kol vieną dieną neparašė jis. Toks simpatiškas, toks akį traukiantis vaikinas. Prasidėjo mūsų bendravimas, pokalbiai, galiausiai ir laukimas, kada pasimatysime. Ir vieną dieną gavau iš jo žinutę, kad jis turi nusipirkęs bilietus į Lietuvą. Jis dirbo svetur. Kiek laimės, kiek džiaugsmo sumišusio su baime patyriau tą akimirką. Noras susitikti buvo toks didelis, jog sutarėm, kad tik nusileidus lėktuvui jis iš karto atvažiuos pas mane. Taip, žinau, drąsu, beprotiška, bet aš juo tikėjau, gus. Jo skrydį atidėjo keliom valandom. Taip mūsų pasimatymas nusikėlė į naktį. Pripažinsiu, buvo truputėlį neramu, net pati stebėjausi savo drąsą. Bet štai pagaliau jis mano kieme. Aš maniau, kad širdis iššoks iš jaudulio. Neradau savo vietos, kur pagaliau mūsų žvilgsniai susitiko ir puolėm viens kitam į glėbį, lyg 100 metų būtume nesimatę. Abu taip džiaugiamės, o širdis taip garsiai plakė, tiesiog norėjosi laikyti vienas kitą ir nepaleisti. Viskas buvo tobula. Atrodo, abu žinojom vienas apie kitą viską, ką pasakyti, kada ir kur paliesti, kūnų bėgiojo širpuliukai. Tokia aistra tvyroja ore, kad pati stebėjausi. Turėjom vos keletą dienų pasidžiaugti vienas kitu, bet per tas dienas patyrėm tiek emocijų ir visai nejautėm to, kad matomės pirmą kartą, tarsi būtume sielos dviniai. Jam išskridus ir toliau rašėm, kasdien skambinom viens kitam, laukėm kitų susitikimų ir tų susitikimų buvo. Išsiskirti būdavo be galo sunku kiekvieną kartą. Tačiau po kelių mėnesių aš paklydau. Nebesusigaudžiau savo jausmuose tarp jo ir savo buvusio vyro. Pagalvojau, kad gal per greit šokau į naujus santykius po skyrybų. Parašiau apie savo sumaištį jam. Ir jis mane suprato. Jis nesmerkė. Nors žinau, kad jam labai skaudėjo. Skaudėjo ir man. Dar ne kartą susitikom pasikalbėti arba tiesiog tyliai apsikabinus pabūti. Bet aš grįžau pas savo vyro. Ir dabar prabėgus 10 metų nuo paskutinio susitikimo, mes vis tiek kartais parašom vienas kitam. Kartais pasiskambinam. Mums to reikia, kad pajustume euforiją ir bėgančius šiurpuliukus kūne. Turbūt ir liksim viens kitam tobuli su pačiais šilčiausiais prisiminimais. Aš laiminga, tiesiog kasdien jį prisimindama.